Sveiki visi, čia aš Gimirminas ir šiandien žaidžiame dar vieną The Zombie Army 4 Dawn War. Praeitą kartą mes sudaužėm traukinio. Sudaužėm žemę, praskyla tik kažkus ten kažkaip ant sulūžą. Explosive rounds. Damn, ok. Ir yes. Atvarėm į kitą save house'ą. Na ir žodžiu, varysim iki valties, kažkokios į valties, o kitą perką galiu užsidėti, ne, negaliu, nes aš nieko daugiau neturiu. Čia atrakintik, unlocked rank 19. What the hell, iš kur aš tiek rankų parausiu? Kill 50 enemies using weapon focus. Supratau. Čia daugiau. Aš čia taip ir charakterį galiu pasikeisti. Vat. Ai, ne, čia loadoutas. Ok. Ką man, lema, laidas nesvaigno. Jau papa, drilling. Nu, bet užsidėjau aš šamdėti, tai gal pasiliksiu prie to ginklą. Klip nuo temtį, taip, kas čia. Mine. Turiu minų biškį, very nice. Oh yeah. Vas lengsma. My name is Victor, Captain Dutton said. I am supposed to escort you to the base. Shall we go? Ant šaudyt turbūt reiks. Critical hit. O čia kulkas baigės? Nežinau, man reikš to šaudyt, nereik. O to problemą bus vienam šaudyt. Arba problemą bus iššaudyt. What the f... Pasimėgau, kas ką namar. Užtisit. Old camera swap. Ok, tiesiai po tiltą. Aišku, tiesiai po tiltą sugeno. Iš visų vietų. Būtinai. Čia atsustot turėjo. Tikrai bent kažkiek pavažiuot paėtų. Bet ne. Mes sustojom po tiltu. O tai nafiga. Ok. Trin, clear boat of zombies. No ammo. Drish. Šia taip gripas jėma, ar kas čia vyksta?
Of course. Okay, go. Tiesiog. Ne, tai paliksiu mes gyventi šitaip laisvai. Tekšt. Užtaisyt neįna vakas, dar neįna, kol neišaudžiau viską. Rifle empty lung, yes, yes, empty lung, I know empty lung. Pff. Net empty lungos man nepadeda, ui. Pala, man reikia eit čia. Vai, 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 vai. Shoulder. You got shot in the shoulder. Wait, what? Ai, man kitoj pusė reikia laukti. Eik tu, na. Electric trip mine. Kad tu nieko nesakėjai. Aš būčiau užlipęs čia, bet ne, ne. Tau reikėjo man paimti ir nuvažiuoti. Okay, bėgam. O tu gaidai, nesikelsiu tu man. Nebėlė. Wait. Stomp kill. Ir, oh shit, dar aš tai buvau. Ouch. Are you fucking joking? Tik tiesiai prieš snukį paėmė ir išlenė. Nieu, nieu. A, čia tilu, net nematau, kad čia tilus ir... Nebeturime kito. Nothing to worry about. Why would you say that? It's okay. It's just thunder. There must be a storm overhead. Just thunder. Damn it. Atapas pa... Tekšt, tekšt, vandenuka, tekšt, tekšt. Jie neužlips čia pas mus. Bet tiesiog daro pliuškų, pliuškų. Tas tiesiog išgrįvo. Gavo sravytės ir nukrito.
Kas čia? Kas čia namar? Okei, dar vienas zombis. Dar vienas gaidis, kažkoks super gaidis. Wow, what? Give me something to shoot, trophies. Very nice. What? Okay, biški delays atsirado. A jie ir taip gali. Okay, galvojau, kulkos pataupys, ne vien. Praradau gyvybę ir viskas. Ai, štai aišku. Šiaip ne visada iki pasikeičia ginklus. Taip, tik duokit met kitą man pirmą. Ir viskas bus tvarkauja. Turistas ar kažkas. Mines, blamba, mines. Ot, iš kur tu atsirado. Čia pečių keistiniai naliktais. Čia man eit kažkoks kompasas yra, metrai. Žyvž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 y
esat metkita. Replace. Didididin. Palauk, kas čia? Kažką man rodo. Čia gal kūras buvo? Na. Dėkui, kad pasakėt, ponas. Su vienu ranką dar taip išs... Oh my god! I am shooting. Brainbuster weapon assist. What? Aim FL2, activator 1, aim, press R2, shoot headshot marked targets. Okay. Shit. Ow, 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 ow. And I'm out of ammo. Kas gali būti geriau? Ir gyvybė nėra, aišku, su tai skilas gali biškai gyvybę atgal. Man čia 3 atnešti, kas čia blema, Dead Island. What the hell? Kaip, what the fuck is the shark? Oh, okay. Lemba, aš taigi ten vėliau šaunių prisirink. Jei gal į valtį neįsiu. Garantuotų čia užtektų kažkiek nuplaukti. O, lemba, čia ginklas ne, domysiu. Kai atrakinau tą sugebėjimą.
I need to test this meme out. Okay, what? Okei, nesupratau, nebepamenu, kuo man spausti, kad žemėčiau tos snukius jų. Pistolėma full. O čia pistolė, galiu pasimti. Nepažįstu aš, blema, reiks tutorial vėl peržiūrėti turbūt. Nors visai teigiu žiūrėti, turbūt nepažiūrėsiu. Čia galima eit. You can't go any further in this direction. Gal čia į viršų tada? Nebuvau čia. Gal koks praėjimas čia yra? SMGM'o, vėlį nuėsiu. Dar čia jau laipėjo. Ok, tai kur man eit? Į kitą pusę gal galiu čia perėti? Va, kur man eit? Projektorius, vėlį nuėsiu. Nieks neturi medicinos čia pasidėjo kažkur. The meme, yes. Kas čia numar klan? Wait, kaip man čia numar? Čia negaliu išlaužti aš. What? Oh shit. Zikt. Kas čia? Electric trap mine. No medkit. Dabar ją markina. Žyv, žyv, žyniu. O šit. Anksčiau aš ir taip pat nieko nedariu. Laukiu, nieks nemarkina. Nu tai. Ką man daryt tada? Nežinau. There we go. Eik to. Planes. Sukrito į vandenuką. Kiek nesisuka čia valta. Of course. Čia kažkas neto man. Oh, no way. I'm not going out there. I'll be eaten alive.
as soon as possible. Just be quick, okay? I have a bad feeling about this. Oh, really? You have a bad feeling? That's impossible. Interact. Thank you. Gal čia net kitą gausiu? Kokį net kituką? Ne? Net kitą ir vėliau. Very nice. Turiu viską, kas čia electric trap, man. Okay. Dammit. Tu dar gyvas? Kaip tu dar gyvas? Ai, ne, aš atsisok stovi. Gavai snukį ir stovi ramus. Oh, shit. Tiesi išlenė. Clear the zombies. Už manęs. Čia niekur ramiai negalim išlipti visada iš viso, ar ateina anksčiau ar vėliau. A, tik dam. Trekšt. Jesus Christ, kaip nepataiko. Baisu darosi. Okay, einam toliau. Niekas nebesak, kad neteiktų po to taip gražiai ir ramiai. Aha, su savo šalomis. Why does this city have so many bridges? We don't have time for this. Keep persevering. You are almost to the base. Yes. I just hope the captain can hold out until we arrive. Shit. Palauk. Eko ja. What's this? Found a turret. Okay, pick up. Okay. Man čia toli neš šitą panorą. Pala, man rodo kažkur, kur nežinau, tai jau. Uj, čia biškai per stipris, po. Ei, čia per pat galėjau, tai jau. Pronto. Oh, hello. Kad čia šaudė. This place was recently occupied. Perhaps some sort of resistance cell. If so, I'm not safe any longer. Proceed with caution. No! This is... what? Sacrifice? Who did this? Blood sacrifice. Ah, more thunder. Šito grastinio net negerčiu. Šit. Va, man čia šokt. Okei.
In masks. Looks like they killed themselves. I think they were trying to perform some sort of ritual. A Nazi suicide ritual? You sure? Окей, йдемо далі. Ну, гуляй. Atsikyčiai į sniperį, mano automatas būtų iškart geriau, bet ne. Ne, ne, ne. Nereikia. Atsiprašau, atsiprašau. Au, čiau, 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 čiau. Blema, numečiau šitą. Pick up, go. Na, palai, šovinių gavau, nice. Bruh, tris kulkas paskutinės ir taip prašauliu. Nice. That's it. Fix. Excellent. Now all that's left is to activate the controls. But where is the controls? That's the question. The gives? Ne, ne gives, turbūt. Kas čia? Netouch. Pull the lever. I am pull the lever. Nežinau. You dead? Dead. Kaip gražiai visi vieną svietą sugrendo. Ant tik vieną švietą ir tą šautę reikia. Nu. Dar yra gaidžių. Tik štai. Nestumdik savo bendradarbį, bendrą lygį, bendrą killerį, bendrą zombį. O. Nice. Ei, oh shit, jis čia. Go, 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 go. Ne, pais čia taip durnai padėjau, nežinau, kad čia taip dedas. Ei! Va, vėl nemarkino, nu tai. Bet su lėtinio laiko tai vis tai gerai.
A, mirės? Okay. Nebeprireikia tos minus. Ai, nemirės. What the fuck, jis tik buvo Ektona. Jis tik suklūpęs buvo. Gali taip daunint, okei. Nijamo džep. Nebėra. O aš čia, kur iš šio numerio. Fantastico, molto bene. Now I suggest you get back to the boat before Victor shits himself. Tingi, aš taip to nešti gal. Tai gal tiesiog palauks. Galvoju atsinešti valtį ir čia pašaudyti. Ei, paės ir gal taip, be šito mero. Kitą gal panaudosiu. Čia to. Net daužyk valtės. Kelto valtės. Ja, vien stilts priekio, nice. Ai ne, mes netam varam. I will try not doing the dying. Yes. Okay, varam. Think it not moros. Mandalai. This is the boss. The defenses seem strong. I wonder how the dead were able to overwhelm them. Не, вообще полная вейка, а то я как сейчас спрашиваю. На лаге. Chapter complete, эй. Points. Nice hardened perk trophy. Perk trophy, type. Enhanced stamina. Perk. Epic. Be on the lookout for survivors. The resistance forces should be gathered somewhere nearby. Mhm. Na bet, aš baigsiu epizodą. Ačiū, kad žiūrėjot. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit ir laukit kitų nesąmonių. Čia mūsų merminas ir ate. Mounted weapons, pick up. Ok, aš ir taip jos galėjau paimti, bet nesvarbu. Tai jo, viso gero jums visiems, ate.